va šitaip čia jūs gyvenot, jie. Čia jie nesidžiaug labai, kad tu čia... Filmuoju? Nu va, kokiu vietu yra linksmakalnė. Ant tiek linksmaka, net obeliskų pristatyta. Čia neblogai, neblogai, bet gal dar esi dar kažką. Jau, čia irgi geras. Toksai. Bet čia su challengeriu tu čia nevažiuosi. Čia su challengeriu, jo. Čia su bariku tu važiuosi, bet su challengeriu. Lo, žmonės išlenda. Gerą dieną. Tai va, šiandien vyksta Dodge Challenger filmavimas. Bandysim sufilmuot. Čia radom ilgakėmį tokį aikštelytę, keliuką. Kažkas gausis. Egzempliorius geras, 6,4 litro. Kiek kilovatų, žinai? Oi, nežinau, bet daug. 3? Gal net link 400. Link 400 kilovatų. Gerai, varom į vietą. Bomba, bomba. Galvoju, ratų susukam ar ne? Ne, dabar pradžiai. Dabar biškį jie šlapino žolės. Tai gal nereiks susukti jo. Ką? Ne, galvojama ratų susukti ar ne, bet... Nu, vis. Gal nereiks. Garsas tai kaip muzika. Čia, kur nors dabar sustojam. Nu ką, viskas, filmavimas baigtas. Sakė, prie kamariko, prie dragos nevažiuok. Jo. Tai va, liaudis, kitam filmavimu reikia merginų. Savanorės galit kreiptis elektroniniu laišku į mane. Jo, tada bus galingesnė negu šita. Nors jau sunku patikėti. Kad dar yra. Kad dar, žinai. Buvo smagu. Susielo mašinytė. Ir čia sakau, tas toks American Muscle dar likęs, toksai, žinai, ne... Ne, tas jau toks kinas padarytas, žinai, jo, iš Mustangų, kai ar ten Kamariko to, žinai, bet toks... Jis dar turi to savo tokią formą, kur, nu... Ne Britvo, o Čioperis, realiai. Susmaivė. Nu, challengeri. Ir tu taip gali, ne? Ir mes taip galim. Jei neiškeliaučiu kelionę šį sezoną, tai turbūt turėčiau dar nemažai užsakymų automobilių panašių sufilmuoti signedai. Na, bet
ką, kelionė yra kelionė. Aišku, man tai labai gerai, truputį kešą susitaupysiu prieš kelionę, nes, nu, atsieis vis tiek, dar reikia ir turint omeny atsižvelgti tai, kad pasimokant iš Skandinavijos kelionės, laptopas sugedo, dar kažką reikia vis kažko dasipirkti. Tas pats gali būti rudinojoje, niekad nežinai, kada kas nors peršlaps, sušlaps, suges, sudaužys, reikės spręsti vietoj čia ir dabar. O kai sprendi vietoj čia ir dabar, dažniausiai tai reikia lėšų. Tai vos tengiuosi iš visų pakampių dar susirankyti prieš kelionę. Na, taip pat ir po truputį rėmėjų atsiranda daugiau. Čia, kai vieniems atrodo, kad aš tik plauksiu baidarį ir viskas, o čia, kai atrodo iš tikrųjų realybė, kai tau reikia visus darbus pasidaryti, susirašyti, susiskaičiuoti ir... yra reikalų. Kai pradėsiu plaukti, iš tiesų jau prasidės tas lengvasis darbas, gal net. Bet šitas darbas taip pat, sakyčiau, 50 gal net procentų yra įdomumo kelionės. Pats visas susiplanavimas, padarimas, įgyvendinimas, tai man bent jau asmeniškai žiauriai tas patinka. Ir gal dėl to daug žmonių ir taip nekeliauja kaip aš, nes tiesiog neprisiruošia tam visam pasidaryti, susidėlėti grafiką, nu, daug reikalų. Bet čia turi patikti, turbūt... Tie, kurie organizuoja keliones, organizacijos visokios, tai va, jie šitą tai ir daro. Jums. Vietoj jūsų. Už tai rima pinigus. Aš todėl kažkaip, kaip pats asmeniškai skeptiškai žiūriu į tas visas organizacijas. Nes man patinka tą pačiam savo pasidaryti, pačiam susižinoti visokią informaciją. Bet kiti taupo laiką, taupo savo valandas ir atiduoda kitiems žmonėms šitą visą laiką. Šitą visą... biurokratiją pasidaryti, bet man tai jėga. O dėl fan mytų, tai myto, tai reikės pagalvoti, nežinau, vis tiek nudarysiu Kaune, čia nais prie savęs, su dviračiais, tai kauniečiai tai bus, kauniečiai visi kviečiami, o kas jeigu netingės, tai galėsi atvažiuoti ir iš kitų miestų. Nes planas kaip ir pravažiuoti kažkokią distanciją su dviratukais, aš manau. Manau, daugelis iš jūsų turi dviračių. Tai bus galima kažką paorganizuoti. Taip pat pasidomėjau, tai jo, saliginai tokius renginukus jau labai lengvai leidžiama. Na ir gal dar reikės padaryti tokio išleistuvės išvykimo mano su baidare. Gal vėl norėtų šias aikštės, o gal kaip tik net nedaryti, kad neprisikalbėti ten labai daug, o tiesiog tyliai ramiai išvažiuoti ir viskas. Tai dar dėl atsisveikinimo tokio myto, nežinau, reikia jį daryti Rotušės aikštė, ar nereikia, reikia, nereikia. Nežinau, ką jūs manot. Aišku, iš vienos pusės fainai būtų, iš kitos pusės gal geriau tyliai. Ai, dar kalbant dėl mikrofono, sakėt blogas garsas, žinau, hebra, kad blogas, tai sugalvau dar vieną kombinaciją. Šitas mikrofonas yra geras, bet jo kaina yra 70-80 eurų. Šitas mikrofonas, kur dariau update'ą, nu, patys girdit. Toksai yra kažkoksai traškėjimas, nemalonus garsas. Su šitu nieko nėra. Bet man blogai tas, kad jisai yra 1,20 m. Tai bandysiu sutrumpinti arba vešiu elektrikams, kad sutrumpintų, nes vis tiek laidas labai plonas. Sutrumpins iki 3-5 cm ir tada turėsiu pajungimą į šitą fotiką. Labai trumpų laidžiukų, laikiklis čianais prie kameros ir turėsim labai gerą garsą. Tai toksai dar yra planas iki kelionės pasidaryti. Nes šitas geras garsas, jeigu tu jo nejudini. Jeigu tai va judini, tai jau nėra taip kokybiškai. Man nepatinka. Ir jums nepatinka, ypač kai važiuoju su dviračiu. Tai va, žodžiu, ką uždirbi iš filmavimo, tą išleidi filmavimui. Iki šaika. Thank you.